vlogas baigėsi ir šiandien diena buvo susipažinimas su visais įrenginiais, kurie yra pas mus čia kaip lėktuve. Mes dabar turime Iris Geotrack naują tokį kompiuterį lenktynių. Taip pat turime savo Tripmasterį. Vienas rodo laipsnius, kitas rodo kilometražą. Štai taip jis eina. Taip pat turime GPS-ą, kuris rašinėja mūsų istoriją važiavimo. Taip pat turime Geotrack Comboxą, kuris skirtas padaryti lenkimą, pranešti apie pavojų, iškviesti pagalbą. Įprastą ekraną keturačio, kur rodo visokią mums reikalingą informaciją, degalai, temperatūrą, taip pat mygtukai, kurie valdo visus tos įrenginius ir čia, ir čia. Čia dar degalų mišinį galime stebėti. Jeigu kažkas yra negerai, pavyzdžiui, su pompa arba su kažkokiais kitais įrenginiais, tai galbūt jisai mums padės identifikuoti tokią problemą. Daug čia visko. Tai pirma diena buvo apie tai, kad suprasti, kaip visą tai veikia. Tai manau, kad žiūrėkite CF Moto Thunder Racing Team puslapį ir ten Gaetanas šiandien nuosekliau papasakos apie kiekvieną įrenginį. Tai pirma diena buvo labiau apie emocinį dalyką, kaip visą tai suvaldyti, suprasti, koks įrenginys ką atlieka ir šiandieną apie tai. O rezultatus sekite ir sužinosit.